Labas visiems mano draugams, kad ir kur esi šiuo metu, kad ir ką veiki, kad ir kur gyveni, kad ir kaip jautiesi, norėjau padaryti šitą įrašą, testuoju naują programą, pažiūrėti, kas nutiks ir žiūrėk, čia mano tamsioji pusė. Labas tau. Kai priemi savo tamsiąją pusę, jinai visada su tavim, bet jinai nieko nedaro tau, jinai nepavojinga visai. Bet tai tavo jėga, tai tavo galia, tai tavo didybė, niekada neatstumk savo tamsiosios pusės ir integruok ją. Tai didžiausias patarimas, gal ne didžiausias, bet tai didžiulis patarimas, kokį galiu duoti tau šiandien. Ir dabar jisai atėjo, kai pamačiau šitą gražų šešėlį. Aš anksčiau, prieš 10 metų gal, teisdavau žmonės, kurie vaikšto juodai, kurie juodai apsirengę yra, kurie nenaudoja šviesių spalvų ir panašiai. Buvau visiškai užspaudęs savo tamsiąją pusę, bet taip pat buvau užspaudęs kartu ir savo gyvybinę energiją, ir savo seksualumą, ir savo aistrą gyvenimui ir viskam, ir žodžiu, visą gyvybę. Kai išspaudi savo tamsiąją pusę, tau gyvybė užsispaudžia. Ir tada jeigu nešvyti, jeigu jauti, kad tu nešvyti, vadinasi, tau trūksta gyvybinės energijos. Jeigu tau trūksta gyvybinės energijos, vadinasi, kad užspaudai savo tamsiąją pusę, arba valgai neteisingą maistą, tinkamą tavo kūnui, arba esi uždaręs tiesiog savo kitus jausmus visus. Tai aš mokau jausmų sesijos, moko atrakinti visą tai, atspausti visą tai, kas nuo vaikystės užspausta, ir išlaisvinti visą tai, ir pasileisti plaukus, ir apnuoginti save prieš Dievą, ir kaip gražu tai yra. Ir žinau, kad šita žinutė neturi visiškai jokio tikslo, tik norėjau pabūti su tavim, išbandyti šitą programą. Parašyk, ar patiks, ar patinka klausyti tokiu formatu ryčio, ir dar skursi įrašų. Dar kartą palinkėsiu tau gerų dienų, dažniau. Noris daugiau išsiųs laiškų savo žmonėm. Buvo labai intensyvios savaitės, labai intensyvus metas, nebuvo iš vis laiko prie kompo pabūti normaliai, kad sukurti dalykų tokių, bet dabar noriu daugiau skirti dėmesio tam, susirinkti savo žmonės daugiau ir palaikyti visus savo energiją. Ir žinau, kad užsiėmė visi ir daro daug dalykų, bet kai ateina rytas, kiekvieną rytą, kiekvieną dieną, kai ateina rytas, yra vienintelis pats svarbiausias dalykas dienos metu. Ir tai yra, ar tu pastebi, ką tau atneša šitą dieną. Ar tu pastebi, kokias tau pamokas atneša šitą dieną, ir ar tu jas išmoksti, ar tu jas įveiki. Dauguma žmonių dėja nepamato tų pamokų ir jie gyvena, jeigu pastebėsi, kiekvieną dieną vyksta viskas taip pat, tas pats per tą patį, tos pačios problemos, tos pačios santykių problemos, tos pačios pinigų problemos, tos pačios sveikatos problemos, jos pastoviai kartojasi, pastoviai vyksta tas pats, nes žmogus neišmoksta savo pamokos, nes žmogus nenori pažiūrėti į tai, ką atneša diena. Tai kiekvieną dieną didžiausias mano patarimas, dabar jau didžiausias mano patarimas, kokį galiu duoti, tai atsikėlus ryte atiduoti savo dieną aukštesnei jėgai, į Dievo rankas, į visatos rankas, ir pabudus ryte neimti telefono iškart, neimti laikraščio ar kavos puodelio, ar dar ko nors, ar sporto kilimėlio. Tiesiog užmerkti akis, pabūti minutę, paklausti savo vidaus, ką šiandien turėčiau nuveikti, ką šiandien turėčiau padaryti, ką iš tikrųjų jaučiu, koks yra mano vedimas šiai dienai. Ir pažiūrėk, kas ateis, pasakyk. Atiduodu visas situacijas ir viską šiandien į Dievo rankas, ir noriu klausyti, noriu išmokti, noriu sekti, noriu pažinti save ir suprasti save, ir noriu būti sąmoningas, noriu pamatyti, kas čia vyksta šitam pasauliu. Ir tu atiduodi tai į Dievo rankas, užmerki akis, pajauti savo vidų, pajauti savo kūną. Gali giliai įkvėpti, iškvėpti, ir pajausti, kur tą veda.
Ir darant tai, rytais ypatingai ateina protas, ateina proto balsas, kuris sako, va, ne tau reikia padaryti tą, tu dar 20 darbų nepadarai šiandien, jau deadline'as, limitas, viskas jau būtina padaryti, būtina priduoti popierius, dokumentus, laukia visi tavęs, išmes tave, nuteis tave ir supyks ant tavęs, kaip tu drįsti, kaip tu elgiesi lengvabūdiškai, mažvaikiškai. Šitas balsas, jisai nuolat kalba mums, rytais, vakarais ir dienom, bet ypatingai, kai atsikeli ryte, gali pajausti, kaip yra ramu, kelias sekundės ir tada kala tavo kūnas sunkumas ir atsiranda mintis ir protas pabunda taip pat. Tai labai dažnai sąmonė, mūsų sąmoningumas pabunda milisekundę anksčiau negu protas, tada gali pajausti tą tyrumą ir tada viskas pasunkėja, suspaudžia ir reikia kavos įkalt ar kokį sumuštinį ar kažką padaryti, nes vėl nusileidau į tą žemę, į tą pragarą ir dar reikia vėl arti visą dieną dabar ir daryti tuos pačius dalykus, kuriuos vakar darėjai, kad kuo greičiau pavargtum ir vėl eitum miegoti ir vėl atsikeltum ryte ir vėl darytum tą patį. Ir tai niekad nestoja, niekad nesibaigia, tol kol neišmokst pamokų, kurias atneša tau diena ir neini į vidų ir neatiduodi to į Dievo rankas. Jeigu atiduodi tai į Dievo rankas ir seki ir klausai, ką tau atneša diena, turi didžiulį šansą, didžiulį potencialą ir palyginti daug didesnė galimybė išeiti iš to, negu tie, kurie to nedaro, sakykime, tie, kurie autopilotų viską daro. Ir dėl to atiduok tai į Dievo rankas, daug lengviau yra eiti ne vienam, daug lengviau yra eiti, kai tave veda už rankos Dievas ar Buda ar Jėzus ar dar kažkas, neiti vienam, kelias jau yra pramintas ir jisai yra intensyvus, bet jisai yra įmanomas, jį galima žengti, bet kai eini vienas nepažįstamam miške, su mečete rankoje ir nežinai, kurią pusę eiti ir ką kirsti ir ką iš vis ten veiki, tada yra labai sunku ir dėl to atiduok tai aukštesniai jėgai. Aš kiekvieną savo sesiją, jeigu jau dalyvavai, žinai, kiekvieną savo dieną, įrašą, santykius, darbus, viskas stengiuosi atiduoti į Dievo rankas. Iškyla dar jausmų sunkių kartais apie tai, apie pinigus ar grupės, ar sesijas, ar projektus naujus, bet priimu tai kaip mokymosi dalį, priimu tai kaip augimą, kiekvienas išjaustas jausmas suteiktas augina mane ir plečia mane ir stiprina mane ir aš nebijau to. Aš einu į tai, aš susitinku su tuom, susitinku su visais šitais, ne, kai aš mojuoju ir tamsioji mano pusė mojuoja, susitinku su visa savo tamsiaja pusė ir myliu ją ir integruoju ją ir einu per viską su ją ir su Dievu, nieko neatmetu ir viską integruoju. Dar vienas dalykas, ką žmonės pastebi mūsų sesijose ir varetrite dabar buvo Madeiros, tai sako, jūs mokot nepaleidimų, jūs mokot nepaleisti dalykus, o įsileisti, įsidėti viską į save ir tai yra unikalu. Tai mes iš tikrųjų su Violeta mokom dalykus integruoti ir įsidėti ir nepaleisti. Kai tu paleidi kažką, tu sakai, dink iš čia, aš nebenoriu to, nenoriu, kad būtų tai manyje. Viskas yra Dievas. Viskas, kas sukurta, kas egzistuoja, yra Dievas, yra šaltinis, absoliučiai viskas, skaitant sunkius jausmus ir sunkias energijas, pavadinimų sunkius, šiurkščius, grubius, negatyvius ir taip toliau, kaip žmonės juos pavadina. Tai yra energijos, bet uždeda tokius pavadinimus tam, nes tai spaudžia, ne? Bet visa tai yra šaltinis, visa tai yra Dievas. Ir visa tai taip pat yra pagaminta iš meilės giliausiai vietoje, giliausiai pusėje. Už to yra meilė, už kiekvieno pykčio ir skausmo yra meilė, už kiekvieno žudimo ir prievartos yra meilė. Bet turi labai savo žvilgsnį nukreipti
ir be jokių projekcijų ir be dramų pažiūrėti į tai. Tai yra labai sunku, bet įmanoma. Ir kaip koks Jėzus, ane, matė tik meilę ir tyrumą visose žmonėse, net ir žudikuose ir piktuose, išdavikuose buvo tik meilė. Tai per 2000 metų niekas nepasikeitė, vis dar yra meilė, netapo po 2000 nebe meilė pasaulis, ar ne, tai, kas sukurta, vis dar yra tai. Ir kuo giliau eini į save, tavo akis keičiasi, tavo regėjimas keičiasi, neregėjimas, trumparegystė ir ta visa, ką matai, tos rutuliukus, bet tavo vidinis regėjimas, tavo dvasios regėjimas visiškai keičiasi. Ir tu matai, kaip realis žmonės, jausmų, situacijas, kiaurai, kiaurai, giliai, giliai ir tiesiog atsidaro visi ekstrasensoriniai pojūčiai, kai jauti savo jausmus ir eini į save. Tai va, mano draugė, tai apie ką aš ten kalbėjau? Oi, net pamiršau, taip gera tiesiog pabūti, gera tiesiog pasidalinti energiją ir parašyk, ar patinka toks formatas. Ryčia labai tingėjau rašyti laišką, jaučiau, kad reikia parašyti laišką, bet ir perduot kažkokią žinutę, bet labai tingėjau rašyti laišką tekstu. Tai galvoju, panaudoju šitą naują programą ir rašysiu video ir nusiųsiu nuorodą ir bus daug paprasčiau ir pažiūrėkim, kas nutiks. Tai va, ir ačiū, kad esi kartu, ačiū, kad mokaisi ir nepamiršk, kad svarbiausias dalykas dienos metu, bent jau mano Ryčio akimis, yra tai, kad tu pabustum šią dieną, kad tu pabustum ir išeitum iš senų programų, ir išeitum iš to, kas vyksta nuolatos ir ko neišmoksti. Tai kiekviena diena atsiunčia situacijų, kad išmoktum kažko. Ir šiandien taip pat turi situacijų, kurios galbūt skaudina tave, galbūt pykdo tave, galbūt erzina tave. Ir žinau, kad tai yra skirta būtent tam, kad tavo kūne iškiltų tos energijos. Ir dabar tu turi pasirinkimą kaltinti tą žmogų, kuris tai iškėlė, arba tą situaciją, arba prisimti atsakomybę už tai, kas tau iškilo, užmerkti akis, atiduoti tai į Dievo rankas, sakyk, aš atiduodu šitą energiją atgal į šaltinį, paimkit iš manęs tai, nejudėti, pažiūrėti į tą vietą kūne, kur spaudžia, pabūti su ją keletą minučių tyloje, atsisėdus, atsigulus, tai pradės judėti, tai pradės keistis ir tai išnyks iš tavo kūno ir nebeliks ir bus laimėjęs prieš savo ego ir prieš savo šitą pamoką dienos atsiųstą. Ir jeigu kaltinsi ką nors dėl to, kaip tu jautiesi, jeigu smerksi situaciją ar darbą ar žmonės už tai, kas vyksta tavo gyvenime arba tavo kūne, tu atiduodi savo jėgą į išorę. Tu sakai, aš esu auka šio veiksmo, šio žmogaus arba šio darbo arba dar ko nors. Tu projektuoji save kaip auką ir tu atiduodi savo jėgą į išorę ir tada negali nieko pakeisti ir tada esi auka ir gyvenimas yra sunkus. Bet žinau, kad tai nėra tiesa, jeigu tu nustoji kaltinti kitus, tuo pat metu tu sugrąžini visą savo jėgą į save, į savo kūną. Ir čia tu gali viską išspręsti, išorės negali pakeisti, bet save, savo vidų tu gali išspręsti, tu gali išjausti ir gali pakelti savo vibraciją per 5 minutės, per 10 minučių, bet tam turi nustoti kaltinti pasaulį ir visus kitus. Nesvarbu, kas ką daro, duok visiems laisvę, palik visus ramybėj, pasirūpink savo ramybę, savo laisvę pirmoje vietoje. Negali pakeisti kitų, jeigu savęs, savo ramybę nepasirūpini pirmiausia. Tai pasirūpinam savo ramybę, savo laisvę, nustojam smerkti kitus, kaltinti ar keisti, einam į savo vidų, jaučiam savo jausmus ir sustinkam su viskuo, sustinkam su šituo gražiu atvaizdu savo, atiduodam savo dieną į Dievo rankas ir nuolankiai plaukiam kaip upėtakis per upę su intencija pažiūrėkim, kas šiandien nutiks. Ir dabar atėjo jausmas ir noras padaryti šitą įrašą ir jeigu dar išklausai jo visą, nežinau dabar kiek jisai čia trunka, jeigu išklausai jo visą, ačiū tau už tai ir duočiau kokį nors saldainį tau, va, turiu širdutę man padovanota ir va, ačiū, kad esi kartu ir jeigu nori daugiau išmokti visko
ir išspręsti save, išjausti save ir būti su mumis kartu prisijungę į akademiją. Aš nenoriu reklamuoti to dabar čia ar plėstis, bet tai yra pati įgiškiausia vieta Lietuvoje dabar būti, jeigu eini šito keliu. Ir sutiksim kitą kartą, parašyk laišką, ar patiko, paklausyti ryčio, pabūti kartu, laikykis, žinau, kad viskas netikra, žinau, kad viskas yra skirta tam, kad tu pabustum iš savo košmaro, viskas, kas vyksta, viskas pasimirš, viskas išsitrins, nieko neliks tavyje, nei tavo kūne, nei protė, nei kvapo, kas dabar vyksta sunkaus tavo gyvenime ir lieka tik meilė, liks tik šviesa, liks tik meilė, daugiau nieko absoliučiai neliks ir mes einam į tai ir ačiū, kad eini kartu. Varom, mano draugė, gyvenk, jausk ir atiduok. Iki.